Sakykit, kokia yra jūsų pozicija dėl jums mestų kaltinimų? Dvi merginos prabilo anonimiškai, kad patyrė seksualinį priekabiavimą būtent iš jūsų. Kokia yra jūsų pozicija? Tai taip ir nekalbėsit. Vilniaus dailės akademijos dėstytojas Gintautas Trimakas apie jam mestus kaltinimus seksualiniu priekabiavimu nekalba. Prabilusios televizijai Info TV dvi studentės nacionalinės premijos laureatą kaltino glošius krūtinę, siūlius bendrus projektus, sučiupus už klubų. Tačiau studentai ir kolegos fotografą gina. Pusantrų metų čia mokomės ir ne prie vienos nėra buvęs priejas, kaip nors neetiškai ar netaktiškai. Tai tokia vos ne iš piršto laužti atrodo. Nu, bent jau mano nuomonė. Realiai Trimakas yra vienas etiškiausių mano nuomonė. Nežinau, kas čia vyksta ir negaliu pakomentuoti tiesiog. Tie žmonės, kurie dirba, tai dirba, tie žmonės, kurie nori nedirbti, kažką kitą veikia. Galbūt ir kūrė kažką, gandus panašiai. Žmogaus reputaciją galima labai greit pagadinti, reikia atsargiau elgtis su žmonių likimais. Tinklalapyje Akadės paslaptis kaltinimai mesti ir dar vienam dėstytojui Arvidui Lieponiui. Anonimiškai prabilusi mergina teigia, kad jis pasivydavo ją po paskaitos, kviesdavo susitikti. Dėstytojas užsimindavo, kad to nebūtina niekam žinoti, į skambučius jis neatsiliepia. Apie Lieponį aš net nebūčiau pagalvojęs, kas jį ką nors būtų galėjęs padaryti. Aš turėjau pas jį paskaitų ir aš tikrai abejoju, kas jį ką nors galėtų daryti. Kaltinimų daugėja ir Jonui Gasiūnui. Socialiniuose tinkluose vis daugiau buvusių studentų prabyla apie jo priekabiavimą. Ne, man atrodo, čia yra komiksas didelis, globalus, pasaulinis ir tiek. Kas tą komiksą kuria? Ačiū. Gasiūnas iš pareigų pasitraukė vakar. Dėl kitų dviejų dėstytojų likimo dar bus sprendžiama. Taip, mes esame gavę keletą tokių laiškų. Dalis jų yra, na, kaip tik palaikantis tos žmonės, kurie buvo apkaltinti. Yra ir laiškų, kurie, na, palaiko ir kaltinimo pusę. Yra vieno iš tų dviejų dėstytojų atžvilgių dar vienas laiškas, kuris yra palaikantis kaltinimo pusę. Dėl pono Lieporiaus ar dėl pono Trimako? Daugiausia problemų etikos komisijai kelia Jonas Gasiūnas. Mes jaučiam, kad yra problema didesnė, nes turim ir daugiau liudijimų, daugiau faktų turim. Kaip jau minėjau, tikrai neteisim nei tų, kurie tos skelbimus talpina, nei pačio Gasiūno, bet turim išsiaiškinti, kas vyksta. Komisija žada ne tik tirti skundus, bet ir numatyti naujas studentų ir dėstytojų taisyklės, sako nešventi ir studentai. Čia kalbame apie situaciją, kuomet studentai taip pat bando siekti dėstytojų palankumo, siekdami kažkokių tai geresnių studijų rezultatų, geresnių įvertinimų. Ir manau, kad tai tikrai, na, nėra naujiena, bet tai irgi buvo akademijoje iki šiol niekaip rimtai nesprendžiama ir neeskaluojama. Tai buvo paliekama iš dalies dėstytojų diskrecijai. Tai jau bus kažkokie tai sisteminiai pakeitimai, kurie turėtų, nu, kaip vaistai, pradėti veikti. Psichologai sako, kad sunku nustatyti ribą tarp flirto ir priekabiavimo, tačiau viską vertinti reikia sveiku protu. Žodis flirtas, pavyzdžiui, tai yra labai gražus prancūziškas žodis. Fleuret, tai reiškia žaidimas su gėlėm, nes flirtai yra gėlė. Tai kada jūs uostote gėlę ar liečiate ją, tai jūs flirtuojate su gėlė. Tai jeigu jūs šitaip elgiatės su vaiku, su moterim, su vyru, tai absoliučiai suprantama, kad tai yra tiesiog žaidimas ir ten, kur žaidžiama ir jūs turit galimybę visada nutraukti žaidimą su manim, tai aš su jumis tiesiog flirtuoju. Bet jeigu aš tokią galimybę iš jūsų atimu arba davidu iki minimumo, ten apsvaiginu jūs ir panašiai, tai aš jau prie jūsų priekabiau. Olego Lapino teigimu, po tokių skandalų vyrai gali pradėti bijoti reikšti moterims prielankumą ar sakyti komplimentus. Taip jau nutiko Skandinavijos šalyse. Ten moterims bijoma net atidaryti duris. Niekada nebūna viena kalta, aišku, kad nebūna. Labai apmaudu, kad taip vyksta pas mus.
nes šiaip ko toliau, to dažniau kažkokių įvykių tokių daugėja. Moterių sąmokslas prieš vyrus, jo. Taip, aš taip vertinu. Man atrodo, tada vyrai pradės vyrus mylėti labiau, ar ne taip. Ir viskas prie to eina, ar ne. Nu, yra rizikos laipsnis. Nu, tačiau, kaip mergino, taip ir mergins iš to vaikai gimsta. Tai yra žiauru. O ypatingai dar Lietuvoj. Lietuvoj labai mažai yra žmonių ir aplamai dabar yra moterim vaikščioti vienom vakarais. Nu, aš galiu pasakyti apie Panevėžį, nuo 6 vakaro, žinokit, yra tikrai, nu, gal sakyčiau, ir pavojinga. Aš galvoju, kad tik tai dabar, čia visą laiką tas teko ir man patirti. Tik tai, kad aš buvau tokia labai agresyvi. Po kelių valandų Dailės akademijos tarybos posėdžio nuspręsta, kad Jonas Gasiūnas su studentais dirbti nebegali. Reporterė Edita Stanevičiūtė ir Kristina Ragauskienė.